Kaip Lietuva gyveno 1990-aisiais? Sudie senasis gyvenime, sveikas naujasis gyvenime. Nikuda vy ne denetis, nikuda vy ne uidete. Realiai muzika sustabdė tankus. Kaip įžengėme į nepriklausomybę? Aš žinau, kad aš gaudavau vagnorkestus buvo, ar kaip, tai kad bulviniais maišais tokiais. Dokumentinė pokalbių laida gražins į svarbiausius Lietuvai metus. Pasakiau, kad darom. Ir nuo šiol Lietuva vėl yra nepriklausoma valstybė. Tai buvo, kad mus veža sušaudyti, nes buvo įrimti automatai pakaušį. Savo vaiką atradau tokį sumuštą. Faktai, prisiminimai ir emocijos. Iškiliausių ir aktyviausių liudininkų lūpomis. Mūsų laisvės metai. Jau spalio 28-ąją. Sekmadienį 21.15 per LRT televiziją. LRT pradeda laidų ciklą Mūsų laisvės metai.